cause you get shot down cause you're overzealous. Playing hard to be jealous. Okay, smarty, go to a party. You know just dance in the crowd and show them all. The chick walks by, you wish you could sex up. But there's another ball like you was the one next up. Best dance function, high class function. Food is served and you're stoked for munching. Music comes on and people start to dance. Krepšinio lygos žvaigždžių dienos dėjimų konkurso čempioną Tomą Zdanevičių. Tomai, ar specialiai ruošėsi šiam konkursui? Nei kiek. Atvariau ekspromptu sudalyvauti tiesiog. Po trijulių konkurso nusprendė dar sudalyvauti ir dėjimų konkurse. Komandos draugas atsisakė dalyvauti, pasiūlė man, pagalvojau, kodėl gi ne. Neblogai pavadavai savo komandos draugą, ar ne? Pasisekė. Dėjimai, matyti, yra vienas iš to mėgstamiausių krepšinio elementų, taip galima suprasti. Galima ir taip sakyti. Varžovus baudi dėjimais moksliai krepšinio lygos žodžių rungtynėse paprastuose. Ne. Varžovai neleik. Gaila lanko. Gaila. Ar jau esi sulaužęs bent vieną iš lankų? Esu kiemo aikštelėje.